rungtynės, saugiai rungtynių pradžiai, vėliau esu žymos rungtynės. Iš to pozicijų, kaip viskas atrodo? Mes paleidom pirmam kelinukę. Jie buvo agresyvesni, jie daugiau už mus norėjo. Pirmoji pusė. Paskui pasisuko kitaip ir vyko kokia. Kas lėmė tokį Žalgirio žaidimo skirtumą pirmoje ir antroje pusėje, ką galbūt padaryti ir pertrauką, kokias permainas? Aš nežinau. Mes gal, mes kai čia atvažiuojame, mes turim norėti daugiau už juos, bet jie, kaip sakiau, pirmam kelinukė norėjo daugiau už mus ir jie įmetė 29 taškus. Užbėgo ant greito palimo, prisirinko lengvų taškų ir tas lėmė, jeigu ne tas pirmas kelinukas, pabaiga gal būtų kitokia. Asmeniškai pačiam tai buvo geriausios rungtynės šiemet. Ar buvo planas per patį žaisti, ar rungtynių įgojai pasiekti, kad pranašumas toks yra? Kadangi sėkėje daug keičiasi, tai mes turėjom išnaudoti savo pranašumą. Ir pačioj pradžioje irgi bandėm būti agresyvus, bandėm... Bet... Tai va, čia jausmas būtų keičiamam, kas pusę minutės, ar dažniau, 20 sekundžių praktiškai pamaivo. Tai čia yra taktika, čia yra taktika, čia trenerio taktika, aš jums viską puikiai suprantu, mes pajungėm tokią gynybinę sistemą ant pačią galą, kur geriausia buvo žaisti mažesnių penketų ir keistis. Žaidžiau polime, o atgrą žaidė gynybui. Daug laisvių mūsų keletas epizodas ketvirto kėlinio gale, kaip amžinas prisiveržė po krepšiu. Liktai matėsi per pakartojimą, kad ten buvo net dvi pražangos. Kaip atrodė pačiam iš šono? Man irgi atrodo, kad buvo pražangos. Ir aš pas Gisto dar paklausiau, sakau, ką manai apie tai. Sako, aš jį baudavau. Jis išviesiu. Jisai pasakė, aš jį baudavau. Kaip paaiškinti, kai teisėjai iš kokių kastylių tokių metų? Aš negaliu kritikuoti jų, čia ne mano darbas.